Ir prašom per priedainį padėk mums, todėl kad labai žinoma daina ir dainuokit kartu, gerai? Su draugais mes vieną dieną atvažiavom į TZ, ten pabuvom 5 dienas, nepamiršim jų tikrai. Pirmą dieną mes pamatėm, su ko būsime kartu, o su kuo teks atsisveikinam širdį likom kartu. Ponas Gžegožas filmuoja, renka kompromatą. Mažas Povilas niuniuoja, kažkokia keista nata. Ai, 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 kaip tiki, taip ir yra. Oi, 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 įsitikins ir rytoj. Ei, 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 kaip žiūri, taip ir matai. Na, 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 aš dainuoju paprastai. O Augustė mus jau veda į žydų kvartalą, ko apsipirkinėja mūsų kelionių gydė rasa. Tu negrį mūsų įdomus, vieną į YouTube įdės, kitas kunigas jam sako,